Labas draugai, tęsiam darbinis režimas. Antra dalis, automobilių verslas, su jumis Evgenijus, 20, kokia čia mano jo veikla, neprisimenu, koks skirtumas, 20 turbūt trečia. Automobilių verslas, žinau, kad daug kas jūsų laukia. Automobilį iš JAV, esu pargabenęs, pardavęs maždaug apie 40. Tikiuosi, jums patiko pirma dalis, pažiūrėkit būtinai mano pirmą dalį, irgi apie automobilius, aš ten tiek užtrukau pasakot, valandą pasakot apie automobilius, ir ten tik 36 automobiliai, kiekviena su istorija, toks kaip palikimas, priminimas ir be abejo motivacija jaunimu, kad man labai patinka, žinokit, rodyti, ne tai koks aš esu, aš dabar kitoks, bet man labai taip iš tikrųjų, manau, kad tikrai motyvuoja parodyti, kur aš ten stovi su šlepetėm kažkokiam guminėm ar ten su šortais, ar man ten 18-20 metų, bet aš vis tiek uždirbinėju pinigus, aš rūpinusiu savimi, aš prisimu atsakomybę už savo gyvenimą, reiškia, tai gali padaryti ir jūs, kurie norite irgi to pačio. Todėl viskas ne šiaip savo ir ne veltui. Gerai. Nenoriu kartotis, ką pasakoju pirmoji daly. Tenkia be būtų irgi apie automobilių verslą, bet čia daugiau pasakysiu unikalumą, ką sukūrė mano draugai. Aš prie to prisidėjau nebent pirkdamus automobilius, tai vis tiek be būtų, tai yra uždarbis ir jų, bet pasakysiu, tai yra unikalų sistema ir jinai man, matot, aš toks praktikas ir viską, ką aš dalinuosiu, tai yra išbandyta, o ne perskaityta. Ir kiekvieno mano veikla, kiekvienas gyvenimo įvykis, jisai man atveria protą ir padaro mane protingesnių, turtingesnių, daugiau patyrusių. Ir tam verslo modelį iš JAV aš supratau, kad galima viską automatizuoti pačius sudėtingiausius dalykus. Be abejo, tam verslo iš JAV, tai galbūt prieš 15 metų tai daryta galbūt nedaugiau, nu pačioj pradžioj. Mano draugų kompanija turbūt kokiam trejetukė pačių pirmų lietuvių, kurie pradėjo gabentus automobilius. Bet pasakysiu kaip. Principas verslo toks. Paprašiau pasakysiu. Dabar jūs galite nupirkti automobilį iš Amerikos, užsiregistruodami aukcionę, susitarę, pasirašę sutartį su įmonė, kuri turi leidimus ten pirktas automobilius, įnešti jiems kažkokią tam tikrą depozitą ir stebėti aukcioną ir nedaryti savo statymą. Statymą tai yra, kad aš statau kažkokią kainą. Tarkim, ten aukcionas, parodys mano komanda, kaip jis vyksta. Ir ten jūs spaudžiat, kad perku, tarkim, mašiną prasidodo, jos kaina Lietuvoje 10 tūkstančių, jinai daužyta ir jūs galvojate, kad remonto kainos 3 tūkstančiai, muitas 2 tūkstančiai, reiškia 5 tūkstančiai, sakykime, savikaina. Nu, suprantate, 10 tūkstančių kainuoja čia, ne savikaina, taip pasakiau, 10 tūkstančių pas mus kainuoja, 2 tūkstančiai muitas, 3 tūkstančiai remontas. Lieka 5 tūkstančiai. Jeigu jūs nupirsit ją už 3, jūs įdirsit 2. Ir va čia yra tas toks tarpas, pavyzdžiui, startinė kaina 1000. Ir jūs stato ten pusantro, 2, nu kiti irgi ten milijonai žmonių dalyvauja. Žiūrėjau, ten 3. Ir jūs sakot, ne, aš daugiau nerizikuosiu, nes 2000 lieka, o jeigu ten kažkas nepavyks, o neapskaičiuosiu, dar kas nors bus nenumatytų kažką išlaidų, jau ne. Arba rizikuojat. Ir pavyzdžiui, jūs nupirkot už 3, muitas 2 tūkstančiai, suremontavot už 3 pavyko ir pardavėt už 10. Pas jūs lieka 2 tūkstančiai. Vat toks verslo modelis. Paprastam žmogui, kuris naudojasi kitų žmonių paslaugomis, kitų žmonių sukurta platforma. Bet viduje verslas yra daug visiškai kitoks. Visiškai kitoks. Ir papasakosiu iš vidaus, kaip tai veikia. Nes dabar čia aš jums įdaviau idėją, nusipirk iš Amerikos, suremontok, va, muitas tiek ir parduok auto pliusę, pirk. Tai būtų lengvai visi padaryti. Žiūrėkite, koks dalykas. Tam, kad ten dalyvau, turi turėti amerikietišką kompaniją. Amerikietiška kompanija turi turėti, aišku, ir statinį kapitalą, ir pinigų, ir taip toliau, kad tai būtų kaip garantas, kad jinai apmokės. Ten duodu be abejo 3 dienas apmokėti, savaitę apmokėti už tą mašiną. Taip pat dar ten turi patvirtinti, kad tas automobilis, kadangi pardavinėja ir tai pinigai išmokėme draudimo bendrome, nes tai jie daužyti, skendė, ten sudegė, nu kokie tik norite, kas kokius perka,
ir ką su jais daro, bet draudimos kompanijos turi patvirtinti, kad ta kaina, kurią mes gavome per aukcioną, mums tinkama, toliau tai užtrunka, gali užtrukti savaitę, dvi įvairiai. Jeigu patvirtina, jūs pervedat visus pinigus ir tas automobilis turi būti nuvežtas į uostą. Nu, jūrų uostą, aišku. Į uostą. Ten turi būti pakrautas į konteinerį. Užplombuotas, užfiksuotas, sutvarkyti dokumentai. Tada jis plaukia. Plaukia dažniausiai į kylį, atverpina, tai yra, nu, kaip kurios perkrauna. Matėt, Madžerską, jo matėt tokios didžiulį konteinerį. Ten į vieną konteinerį telpa 5 automobiliai, 2 aukštas. Jūrinį 200 pėdų. Ir tada plaukia. Maždaug plaukia apie mėnesį pusantrą. Čia aš kalbu apie idealę. Aš jums pasakau pirmoje dalyje 9 mėnesį, man viena, kad plaukia autobusiukas Dodge Voyager. 9 mėnesį. Nors turėtų mėnesį pusantrą. Aš pasakau apie idealiai, kai vyksta. Toliau jis atplaukia. Toliau Klaipėdos terminalą be abejo. Tada turit nuvykti, išmūtinti jį. O išmūtinti nereikia. Kiek man sumokėti? Daro tyrimą, daro... Ot, kaip senai tą dariau, ne? Kaip jinai, nespecifikacija, identifikacija, aišku, tikrina, ar nevoktas, per bazės visas. Tiesiog muitas nustatomas pagal vertę. Jeigu automobilis daužtas, turi vertinti kiekvienos remontas. Supranta šitą dalyką, ne? Jeigu jis naujas, nu tai viskas aišku, ne? Tarkim, sakykime, vertė. Ir aš kai pradėjau be abejo tą versą, tai muitas buvo, nu, ten, 100 litų, 500 litų, 1000 litų. Dabar tai daėjo dabar iki 1000. Iki 1000 aš vat Rusijos automobilį savo pravariau, aš turėjau ten kaip filialą, Rusijoje ir mokymų universitetą, turėjau ten ir automobilį. Ir tai sumokėjau 4000 eurų muitą. Audi A8, kosmosas kažkoks. Už ką? Tai ne tokia pati, ne europinė, ne amerikietiška, nes iš Amerikos tai yra, reikia perdaryti spidometrus, ten žibintai raudoni, aišku, paskui Amerika prisiderė, norėjau ten pakeitė viską, bet iš esmės tai yra, nu, atitiktų mūsų europinė specifikacija. Šviesų, stabdymo kelias, visokie dalykai. Tai yra gautų atitikties sertifikatų. Oi, nu nenoriu jums dabar sunkinti. Tiesiog, bet tai va, jūs turite terminalą Klaipėdos nuvažiuoti, išmūtinti automobilį, kaip išmūtinti, ką, žinot, pas mus žinot, kaip sistemas dirba, rytoj teik, poryt teik, to reikia, šito papirio trūksta kažkokio tai. Nu, yra didžiulis galvos skausmas. Tada įgabenate į savo miestą, kuris gyvena, randat meistrą, meistras nelaukia jūsų, o ten eilė, jis tvarko iš kad 20 mašinų, tada kažkokių detalių ieško, tai jų nėra, nes jeigu naujas tik pirksite, tai labai išbrangs, stengiatės nupirkti padėvėtas, ne? Žiūrite, kad pasirodo, oh, ten kokia yra pačioj, o gal variklis užkalė, nu tarkim jo, defektas, o gal dar, o dieve, tai šiandien užsidirbsiu, ir visi tie verslo strasiukai. Ir tada jūs jau kaip jį sutvarkot, jūs tada praeinate apžiūrą, gaunat, kadangi iš Amerikos atitiek sertifikatą, kad jis tinkamas eksploatuoti Europoje, ir galite registruoti, dėti lietuviškus numerus, aleluja, sveikinu, jūs turite naują automobilį, kurį jau galite pardavinėti ar važinėti savo. Kadangi tas versas prasidėjo tada, kada pas mus buvo muitai labai mažai, nes Lietuvos valdžia nesuprato, kad tai yra neblogas verslas ir nepradėjo spausti žmonės. Ir nebijo to sakyti, nes tai akivaizdžiai visada vyksta. Lietuviai labai, labai kūrybingi, labai darbštūs, labai, labai savarankiški ir visada suranda, kaip užsidirbti. Ir valdžia, aišku, irgi tokia pati, visada suranda, kaip užsukti varžtelius. Aišku, dėka to žmonės slepia, mokesčius ir taip toliau. Tai yra sistema, kuri veda į aklygatvį. Nieko kažkada pasikeis. Po 5 metų, po 100, pažiūrės. Bet gyventi galima. Ir muitai buvo maži ir tada buvo labai smukęs doleris. Čia taip galvoja naivoliai. Smukęs. Ir jis buvo beveik 2 gubai krytis. Reiškia, tiesiog kainos, kadangi pas mums buvo litai, o ten doleriai, buvo 2 gubai pigesnis. Tiesiog smuko, bet iš tikrųjų tai nesmuko, o taip Amerika, kuri spausdina pinigus, kurių pinigas yra pasaulinė valiuta, jinai padidino ir išgelbė Ameriką nuo krizės. Jinai padidino apyvartą pardavimus nuo BVP produktą, ne, padidino. Ir tiesiog, kadangi pirko, daug darė, visi sugebėjo praeiti krizę. Ką negali padaryti kitos tautos, kurios jau atsisakė savo valiutos. Europos Sąjunga. Negali išgelbėti taip savo šalį nuo krizės. Ir todėl tai buvo labai geras laikas tai pradėti daryti, nes tu tiesiog pirgi papigiai. Ir ten tokių istorijų visokių, kai ten nupirki mašiną, kuri kainuoja ten 30 tūkstančių. Nu, aš nelabai tada turėdavau tiek pinigų, kad tokias pirk, bet tu gali nupirkti mašiną ten. Mašiną nupirk, suremontuoti, ne tik kainuoja 7 tūkstančius, o jie gali pradėti už 15. Wow, ir iš tikrųjų tokių istorijų buvo daug. Po to pradėjo didinti kelt muitus.
Doilis sustiprėjo, tapo ne taip apsimoka, bet čia buvo gal po 5 metų, aš jau ten nedariau, 2-3 metus tai padariau tą veiklą ir viskas tiesiog. Man gi nuobodu visada. Ir aš jau ten išėjau kitas pradėjau daryti. Tai va, tai bet principas toksai. Kur buvo unikalumas, tą, ką sukūrė mano draugai ir be abejo, aš irgi prie to prisidėjau ir tą supratau. Tai yra, kad kas dabar vyksta? Tai yra, kad viskas žmogumi visiškai pasirūpinta. Anksčiau tu turėjai pats kažkur tai susirasti Ameriko kažką, kas tą nupirks. Paskui susirasti kažkokį žmogų, kuris tave neapgaus. Ten, nežinau, dar ką nors padarys, jo, blogo, nuvežta automobilį. Kažkoks, kas tą automobilį ten priims? Nusivizuoti, kas jį ten pasitiks? Nu, atvež kur, numesi prie ką, muitinės durų, prie terminalo kažkokio jūrų. Kaip, tai kažkas priims, kažkas išmūtis, kažkas uždės, kažkas pratikrins. Įkraus, į kurį konteinerį, kam atiduot, kokį adresą nurodyt, kokią įmonę, supranti. Tai ir kaip? Devo draugai sukūrė visą, kad to nieko nereikia. Tau duoda kodą, tu ieškai mašinų, sakai, va šitams man domina, parašai jiems, už kiek tu gali mokėti, jie dalyvauja akcijomis, sako, mes nupirkom, tu perėdi pinigus ir lauki. Po 2 mėnesių mašinas stovi ten, kur tu nori. Tai yra wow. Čia yra ta sistema wow. Wow. Bet be abejo, kiekvieno žingsnio uždirbama. Akivaizdu. Uždirbama, kad nupirki mašiną. Uždirbama, kad nugabini ją. Uždirbama, kas įkrauna ją, apiformina, suformina dokumentus ten. Uždirbama iš to, kad apdraudžiama jinai, kad nenukentėtų, nes būna, kad ir apsidaužo. Būna, kad tie krauna, nes ten tie krovikai, ten kokius tik nebuvo, nematęs iš ten visų įvykių, kad ten kažkas pradurė su keltuvu kiaurai, apibrozintos. Buvo situacija su ne viena mašina, bet ką aš pažįstu, kad matyt netilpo konteinerį ir kaip paliko jie denyje ir visą ateina, sako, aš nesuprantu, nėra dažų, metalas tik tai. O druska, bangos ir visą mašiną suėdė druska. Plaukė, pavyzdžiui, mėnesį. Šiandien tokių daug tokių istorijų buvo. Ir kai nedraudi, tai tau niekas neatsako. Tai ką šio tokio va telefoną? Nusius kitas, čia sudaužytas ir ką? Ir ką? Tai va, todėl daug force majeure. Kažkas, kas gaupšus, nedarydavo mokėti, nukentėdavo. Kažkas geriau sumokėdavo kažkokius tam tikrus pinigus įmonėje, kurie prisimdavo atsakomybę. Aš stengdavusi prisimti atsakomybę ir buvo situacijų tokių, o tarp kitko tą situaciją, kur man užtruko tas autobusiukas 9 mėnesius, tai tarp kitko jį išpirko ir sako, gerai, okei, tarkim, palaukiam dar, mes suprantam, čia mūsų klaida, nes dokumentai buvo ten netikri ir taip toliau, sako, mes apsiimsim ir išpirko, verta už tai mokėti. Suprantat, todėl, ir jie uždirbo, ir aš uždirbo, aišku, visi rizikuoja, vat ant autobusiuko jie neuždirbo, patyrė galbūt nuostolį. Aš kitose, kur liktai viskas buvo sėkmingai ir ne visur, ne visų automobilių uždirbau. Ir todėl, jeigu tai vienkartinis kažkoks, tai yra, jūs nesutopysite, jeigu jūs norite savo automobilį nusipirti iš Amerikos, jūs nesutopysite, jūs esate profesionalas. Jūs visur permokysit, jūs visur ne tai, kad apgaus, bet jūs visur išnaudos. Jūs pirsit ten, darysit dar savo, pirsit šias geras detalės, išlys kažkokių papildomų defektų, visokių ten istorijų, lauksit, kol meistras galės, kol sutvarkys ten ir pusę metų epopėja tokia ir galvosi, dieve mano, geriau nueičiau, nupirčiau ir senai važinėčiau. Visiškai teisingai. Bet jeigu jūs norite suformuoti verslą, pas jūs atsiveria, jūs surandat gerų partnerių, jūs surandat gerų meistrų, jūs surandat gerų detalių tiekėjų, todėl aš kaip sakau, reikia maždaug bent jau 10 automobilių sugebėt nupirkt, ir tada pas jūs vienas plaukia, kitas jau parsidavinėja, trečias remontuojasi, penktam ieško detalių, šeštam su šeštu patys važinėja, su septintu važinėja mama. Ir pas jūs viskas tai sukasi, pardavinėja ir vienas kitam. Ir jeigu jūs vienu uždirbo 1000, ant kito 5, ant kito minus 1000, jums išsilygina kreivę. Nes jums reikia išsukti verslo modelį, ne, jis turi sūktis, turi viskas, ir todėl vidurkis. Ir jūs galite paskui po metų dviejų paskaičiuoti, kokia jūsų ta marža, tas uždarbis, maždaug iš automobilių. Nupirkti ir ten pačiam remontuoti, parduoti, tas amatininko darbas, jisai pakankamai sudėtingas. Tinkamas tas variantas, jeigu jūs pats meistras, kuris pats daro, tai yra jūs nemokat nieko. Tada tinkama, tai yra amatininkas, kuris pats daro. Okei, bet jeigu jūs ne, o samdysite, ir galvosit, ai, pabandysiu, va čia turiu pinigų ir turbūt sutopysiu, tikėtina, kaip ir su visais pirmais verslais, jūs prarasite visus savo, tiesiog neuždirbsite ir turėsit nuostolį. Bet jeigu jūs tai kartuosite 10 automobilių,
15-20-30 tikrai sukursit verslą, surasit savo klientus, suprasit, kurie automobiliai yra jo, populiarūs, kurios perka, sezonai, kokie, kiek plaukia, jūs visą tą suprasite, jeigu jūs mąstysite, jeigu jūs analizuosite, naudosite RAF metodą, tai yra rezultatas, analizė, veiksmas, jūs galima užsidirbti iš visko, iš visko. Dabar be abejo visi veža tik tai gerų metų automobilius ir pardavinėja tik tai leasingų, nes žmonės perka dabar tik leasingų. Praktiškai už kešą mažai kas perka. Ir kokia čia tiesiog, nu, čia tokia statistika. Be abejo, reikia vadovauti statistiką, kokia kaina automobilio yra, nu, paklausiausia, kokie modeliai. Matot, prieš tai, kai pradėti, reikia daryti analizę rinkos, reikia padaryti apklausą, reikia surinkti statistiką, įsiaiškinti. Tiesiog negalima taip įsisvajoti ir nerti, bet aš tikiu, kad man pavyks. Tai yra sužalosi save, prarasi pinigus. Bet viską galima padaryti, jeigu jis tai veža, jeigu tai viduje dega ugnys, jeigu jis myli tas mašinas kaip aš, no, ir pas mane viskas visada ten gražu ir gerai, nors be abejo, aš to verslų neusėjimu, nežinau, turbūt virš dešimtmečio ir nemanau, kad užsiimsiu, nors visko būna. Todėl vėlgi, kokį aš galiu patarimą duoti ir be abejo vertinsiu 10 balų sistemą, ar užsiimčiau šiuo metu šio verslų. Patarimas toks, yra du verslo tokie modeliai. Pirmas tai yra be abejo susirasti gerus, rimtą, gerą kompaniją su visais draudimais, su viskoms. Taip, daugiau sumokėti jie, bet kad jie irgi, jūs aišku rinksitės, jūs rizikosite, jūs patys rinksitės tą automobilį, pirksit, sumokėsit jiem ir lauksit, kad atveš, tada surasti gerų meistrų, gerų tai nebūtinai brangių, jau, bet tiesiog nu, darysite taip. Čia yra vienas verslo modelis. Jis turi tokią tam tikrą sąlygą, kad jūs turite stengtis brangesnius automobilius. Kodėl? Kaip jūs perkat automobilio tarkim ten už 30 ar 50 tūkstančių, jūs tikite susidirbti 10 tūkstančių. Jeigu nepavyks, jūs susidirbsit 3. Bet 3 tūkstančiai irgi pinigai išeima. Jeigu jūs pirksit už 5, jūs tikėsite susidirbti 1000, o galite neužsidirbti, o dar parduoti už 4, tai yra pati 1000 nuostolių. Todėl didesnė, kada yra marža, didesnis produktas, nu šiek tiek lengviau. Be abejo, tai iškart sunkumas, iš kur gauti pinigų. Ir kiek yra pirkėjų, mašina už 50, 80 ar 100 tūkstančių, be abejo, labai mažai vienetai. Todėl, nu, toks verslo modelis. Kitas verslo modelis daryti viską pačiam. Susirast pačiam įmonę kokią nors. Tai yra apsiimti kuo daugiau galvos skausmų ant savęs. Reiškia, jums daugiau liks. Jūs viską darysit, nes ta įmonė, kuri jums muitins, transportuos, nupirks, garantijas duos, atgabens, pervežimai, ten visokie dalykai, be abejo, turi iš kažko gyventi. Ir tai ne 100 eurų, ne 500 eurų. Jie tikrai paims neblogus pinigus už tai. Jūs galite pabandyti pasiimti kažką ant savęs. Transportavimą Lietuvoje, galbūt transportavimą ten Amerikoje nuo to aukciono iki tarkim uosto, gal ten kokio nors surasti lietuvius, kurie gal gabena ir tai sutaupysite. Ant kiekvieno žingsnio jūs galite, jeigu jūs padarysite tą darbą, jūs galite užsidirbti. Aš kaip sakau, geriausia verslai, kai yra vos ne augina, gamina, nuveža, logistika, parduoda ir ten žmogus suvalgo, nu, pagalba dėjo. Tai yra, nu, sakyk, tu pasiėmė visus pinigus. Tai negopšu, tai leidžia kontroliuoti kokybę. Todėl McDonald's ką, pas jį kokybę kontroliuojamas, viską daro pats. Suprantat, kaip yra? Todėl jis geras verslo modelis ir viena didžiausių ir stambiausių ir ilgiausiai veikiančių kompanijų McDonald's, ne? Be abejo, kažkas pasakys, jie uždirba iš nuomos žemės, nu, viską aš tai suprantu, bet aš kalbu apie burgerius, be abejo maistą. Ir todėl jūs galite apsispręsti nu, du dalykai tokie, ar jūs visgi toks kaip amatininkas, sakykime, ai, nu, užsakiau įmonį, nupirkau, suremontavau, bus kas bus, nu, arba ten taip noriu dirbti, ar jūs visgi netingit ir norit vos ne savo paraleliai verslą sukurti, kuo daugiau paimti tą, ką galit. Gal net ir patys muitinti, ten važiuoti Klaipėdą, gyventi 3 dienas ten. Patikinėti visus reikiamus dokumentus ir taip toliau. Kodėl ne? Dabar, jeigu vertinti pagavalų sistemai, labai mažai duosiu dėl to, kad senas verslo modelis, jeigu jis būtų labai labai sėkmingas, jis klestėtų, jis nėra toks, doleris stiprėja, muitės didėja, dėja, bet nu, iš tikrųjų sertifikavimai, amerikietiškos automobilis, jie nėra labai populiarūs, jie nėra dabar ant tiek pigus, ir pakankamai sudingai užsidirbti. Aš duočiau kokius 3 balus, užsiimti dabar tokią veiklą. 3 balus, ne dėl to, kad man nepatinka, man pažiūrėti patiktų galbūt, bet aš nematau, kad yra galimybė užsidirbti gerai ir padaryti tokį gerą veikyti verslo modelį. Jeigu jūs sukurtumėt platformą, ką jau sukurta yra Lietuvoje, įmonės, kurios tom užsiema,
okei. Nes tai yra platforma, nėra klientų, jūs nieko neprarandat, sakykime, jo, sakykime, ne? Ir galvasi taip, kad tai yra neblogas tada, nu, jūs pasiskreipėsi, ten 100 žmonių, nupirko 100 mašinų, jūs uždirbo apie 500, nu, okei, būtų. Bet čia jau platforma, kaip žinot, kaip ta tokia, nu, kaip pagalba klientui, ne? Kur jūs klientas, ne? O daryti va taip, kaip aš sakau, kaip aš pasakau, pačiam pirkt, pačiam remontuot, vež gabent, sudėtinga. Jeigu daryti teisingai, kad tu galėtum leisti savo nusipirkti 20-30 automobilį, tai yra didžiulės investicijos, o aš, žinot, niekada nekalbėsiu šiam YouTube kanale, kaip jeigu aš gaučiu milijoną, tai aš tą daryčiau. Nu, čia yra, kas gaus milijoną, jis žino, ką daryti. Todėl aš manau, kad visus verslus galime pradėti nuo nulio, sakykime, ne, nuo Andorą, idėjos, surasti bendraminčių, kažkas gali nori jums duoti galbūt 3000, bet nenori pats dirbti, jūs galite paprašyti pinigų, pasiskolinti, sakys, aš dirbsiu, pasidalinam pelną per pusę, aš dirbsiu, o tu duosi pinigus, taip ir viskas vyksta, čia normalus dalykas ir jūs turite tą mokintis ar lavinti, mesgi kalbam čia apie verslus, aišku, aš pasakau savo realią patirtį, savo realią istoriją ir manau tiek, manau tiek. Manau tiek, tikiuosi jums buvo patiko linksma, 20 minučių gerai tiek ir užtenka. Manau, kad mano buvo danešti, įvertinti, balai, pliusai, minusai. Manau, kad jūs tikrai protingi žmonės, kas mane žiūri, supratot pliusai, minusai, rizikos faktoriai. Aš tai paminėjau, tikriausiai tiek. Čia toks praeities toksai, jis nelabai sukelia kažkokios emocijos, idėjos, energijos, kažką tokio padaryti. Jeigu pat norit su automobiliai susijęti savo ateitį, arba savo gyvenimą, žiūrėkite į ateitį, tai yra Tesla. Tai yra elektromobiliai, kurkit servizus, mokinkite, slavinkit, stebėkite technologijas, tai yra ateitys, automobiliai patys važiuos, patys vairuos, dronai, elektra, ekologija, va, kur ten. Ir tai man dar kažką irgi įdomu, jeigu turite idėjų, rašykite pačiu, rašykite privatą, galbūt kažką sugalvosim, gal galėsiu kažkom padėti. Ačiū draugai, ačiū, kad žiūrėjote, patiko, spauskit like, užduokit klausimą, pasakykit ačiū, jeigu patiko, pasidalinkit su draugais. Viskas, su jumis buvo Evgenijus. Ačiū ir iki kito karto. Iki.